Gerbėjai Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai, svečiai kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks pirmadienį, gruodžio 21 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbėjai Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Viešpatie jau arti, ateikite jo pagarbinti. Viešpas jau arti, ateikite jo pagarbinti. Ateikite džiaugsmingai viešpačiai gėdokim, šaukim iš džiaugsmų mūsų išganimo uolai, dėkodami įkim jo artumą, džiaugsmingai traukim iš šlovinimo giesmės. Viešpas jau arti, ateikime jo pagarbinti. Juk viešpas didis dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo. Jo rankoje visos žemės gelmės ir kalno viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausuma padaryta jo rankom. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. Ateikime jo pagarbinti ir pulkime knipsti, klopkime prieš viešpatį mūsų kurėje. Juk jis mūsų dievas, mes tauta, kurią jis įgano, kaimenį, kurią jis įveda. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. O kad išgirstumėte šiandien, ką jis byloja, nebūkite kietaširdžiai kaip prie Meribos, kaip dykumoje masos dieną. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. Per 40 metų atgrasi toj kartą man buvo, tariau, tai žmonės, kur širdis paklydo, mano kelių jie negerbė, todėl aš rūšį prisiekiau, jie niekada neįžengs į mano atilsio kraštą. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. Balsai didingi, pranašų, ateinant Kristų garsina, malonė mūsų atpirkusi, pradžiugina išgelbėtus. Aušros prašvaistė, brėkštanti linksmybė, širdis uždega, balsai nuaidi tikintys, aukštybių garbę skelbintys. Jis pirmasi, kad ateidamas pasaulio bausti nešada, žaizdu ateina gydytis, pražuvusių gelbėti. Kai Kristus antrasyk ateis prie mūsų durų stodamas, uždėjęs šventiesiems vainikus ir atrakina dangaus vartus. Štai amžina žadėtoji, šviesa žvaigždė mus gelbsinti, ryškion vilioja šviesumon dangaus gyventojų greton. Išvysti Kristau trokštame tave kaip Dievą, tikrai, kad amžinai regėdami šlovės giesmės gėdotume. Amen. Štai ateina viešpas, žemės karalių valdovas, palaiminti, kurie pasiruošė jį pasitikti. Štai ateina viešpas, žemės karalių valdovas, palaiminti, kurie pasiruošė jį pasitikti. Viešpatie, buvai mūsų priebėga, amžiaus kartoms besikeičiant. Dar prieš kalnams užgimstant, dar prieš sukuriant dangų ir žemę, amžių amžiais tu esi mūsų dievas. Tu sugražini mūsų dulkės, sakydamas, grįžkite mirtingieji. Juk tau lyg viena diena ir 1000 metų, tarsi vakarykštė diena jau praeis, lyg vienos nakties sargyba. Tu užputi žmonių gyvenimą kaip sapna, jie tartum žolės, dykstančius aukštant. Rytą sužaliuoja ir žydi, o vakarop nuvysta ir sudžiūsta. Juk tavo įnešis mus žudo. Dėl tavo pykčio apima šiurpas. Tu mūsų kaltes prieš akis pasidėjai, savo veidą šviesoje slaptas mūsų nuodėmes. Taip visos mūsų dienos tavo rūstybei praeina, o gyvenimo metai su atodusiu baigės. Gyvename 70 metų, o į turtesnį gal 8. Bet dauguma jų tik triusas ir vargas. Jie greitai prabėga ir mes iškeliaujam. Kas gali suprasti tavo įtūžio galę, tavo pyktis prilygsta pagarbiai tavo baimei. Išmokyk mus savo dienas suskaičiuoti, kad įgytumėte iš išmintingą širdį. Viešpatie sugrįžk, ar ilgai dar, būki savo tarnams gailestingas. Savo gerumu pasotink mus auštant, kad gėdotume iš džiaugsmo. Per dienų dienas, kol gyvensim. Duok mums tiek laimės, kiek suteikė skausmo per visą mūsų nelaimę metą. Tie nušvinta mums tavo tarnams, tavųjų darbų didingumas.
o tavo garbinga galybė mūsų palikuonėms. Viešpaties mūsų Dievo malonė, visur mūsų telydi, padaryk mūsų rankų darbus sėkmingus, mūsų triūsą palaimink. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius, amen. Štai ateina viešpats, žemių karalių valdovas, palaiminti, kurie pasiruošė jį pasitikti. Gėdokite viešpačių naują giesmę, nuo žemės pakraščių, šlovėjam teidį. Gėdokite viešpačių naują giesmę, nuo žemės pakraščių, šlovėjam teidį. Gėdokite viešpačių naują giesmę, iki žemės kraštų, šlovėjam teidį. Te krykštauja jūra, ir kas joje nardo, tolimos salos ir jų gyventojai. Te garsina dykumas su savo miestais ir žmonės kaimuose Kedaro. Tie džiugauja gyvenantys sėloj, te šaukia nuo kalnų viršūnių. Duokite viešpačiai garbę, salose tolimiausios skelbkite jo šlovę. Į kovą viešpats, kaip karžygį žygiuoja. Tarsi kareivis žadina savo narsą. Jis šaukia pakeltų balsu, kovos šūkis surinka, pergalinga jėga stoja prieš savo priešus. Ilgai susilaikiau, ilgai lukorevau ir tylėjau, bet dabar šaukiu aš kaip gimdyvė, dustu ir aikčiu. Sunaikinsiu kalnelius ir kalnus, visur nuvytinsiu žolę. Upės paversiu pelkėm, o pelkės išdžiovinsiu. Aš vesiu keliaujančius akluosius, keliais nežinomus juos vesiu. Tamsą jiems šviesą paversiu, vingiuotus kelius ištiesinsiu. Visą tai darau dėl jųjų, aš jų neapleisiu. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Gėdokite viešpačiui naują giesmę, nuo žemės pakraščių šlovėjam taidį. Kai ateis žmogaus sūnus, ar beras žemėje tikėjimą? Kai ateis žmogaus sūnus, ar beras žemėje tikėjimą? Šlovinkite viešpaties vardą, viešpaties tarnai išlovinkit. Jūs, kurie viešpaties namuose tarnaujat, mūsų Dievo namuos šlainius. Šlovinkite viešpatį, nes viešpat geras, gėdokite giesmę mylimam jo vardui. Nes viešpat savo išsirinko Jokūbą, Izraelį, kaip brangų lobį. Žinau, jog didis yra mūsų viešpats, viešpats už visus dievus didingesnis. Visa, ko tik viešpats trokšta, ką jis ir daro danguje ir žemėje, jūrose ir visos gelmynos. Jis įsako ir debesis kyla, nuo žemės krašto, žaibus jis lietui duoda, vėja iš savo saugyklų paleidžia. Jis Egipte pirmgimius išguldė, ir gyvūnus, ir žmonės. Siuntė ženklus ir darė stebuklus Egipte tavo žemėj ir faraonui, ir kas jam tarnauja? Jis daug tautų sunaikino, karaliukus karbėra žemėj tikėjimą. Skaitinys išpranašo Izaijo knygos. Štai mergelė jį pagimdys sūnų ir pavadins jį Emanuelio vardu. Varškė ir medumi jis rinktis, kad virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpats. Virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpats. Virš tavęs apsireikšė šlovė. Nušvis viešpats. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpats. Nebijokite, penktą dieną pas jūs ateis mūsų viešpats. Nebijokite, penktą dieną pas jūs ateis mūsų viešpats. Šlovė viešpačiu Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė jį išvadavimą. Jis pažadina gelbėtojams galingą savo tarno Dovido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tu jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti. Šventumų ir teisumų jo akivaizdoj per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiojo pranašu, nes tu esi pirmą viešpaties jam kelio nutiesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmių atleidimą. Dėl širdingiausio mūsų Dievo galestingumo mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties sunksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų į ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen.
Nebijokite, penktą dieną pas jūs ateis mūsų viešpas. Mylimieji broliai ir seserys, melskime mūsų viešpatį Jėzų Kristų, kuris mums gailestingai aplanko ir džiugiai kartokime jam. Ateik viešpatį Jėzau. Ateik viešpatį Jėzau. Tu išėjęs iš savo tėvo prieglobščio apsivilkai mūsų kūno drabužį, išvaduok mūsų sužeistą prigimtį nuo pražūties. Ateik viešpatį Jėzau. Viešpatė, tu garbingai ateisi pas savo išrinktuosius, dabar ateidamas būk švelnus ir gailestingas nusidėjėliams. Ateik viešpatį Jėzau. Kristau, viešpatie, su džiaugsmu tave šloviname, ateik ir išgelbėk mus. Ateik viešpatie Jėzau. Tikėjimu išvedi mus iš tamsos į šviesą, dėl savo teisumo leisk tau patikti vertais darbais. Ateik viešpatie Jėzau. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Ateik viešpatie Jėzau. Tėve mūsų, kuris esi danguje. Teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiam savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Maloningai išklausyk viešpatie savosios tautos maldas, kad visi, kurie džiaugiasi tavo vienatinio sūnaus atėjimu, žmogaus kūne gauto amžinojo gyvenimo atlygį, kai jis didingas ateis pasaulio pabaigoje, jis būdamas Dievas su tavimi ir šventąją dvasę, gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Viešpas mus te palaimina, saugo nuo visokio blogio ir ten nuveda amžiną gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.